medikų šeimoj. Visi tėvų draugai praktiškai buvo medikai. Ir todėl tos kalbos netilo apie ligas, apie vaistus, apie pacientų gydymą, apie pagalbą jiem. Ir gal tas paskatino pasirinkti medicinos studijas. Daktarė Lina galima priskirti prie tų darboholikų, kurie niekada nesako ne praktiškai. Kiek pas mus dirba endokrinologų, tai eilės būtent pas daktarę Radzevičienę yra ilgiausios. Labai kompetentingas žmogus, kompetentinga specialistė yra ir nereikia paskui mums perkonsultuoti, dar kažką galvoti, nes jeigu parašė daktarė Lina, reiškia, taip ir yra. Kitaip nebus ir mums jos nuomonės pakanka. Turbūt tas užprogramuota jau pačiuose genuose. Turbūt toksai būdas žmogaus, kad dirbti, atsidavimas darbui, atsidavimas pacientui, noras padėti, pagelbėti. Suteikti kartais reikia ir vilčių, ir psichologinės pagalbos daugeliu mūsų žmonių trūksta. Dažnai ateina pacientai ir jie nori išsikalbėti apie savo negalės, netgi apie šeimos problemas. Kai grįžti namo, aišku, stengiasi apie tai negalvot, bet darbe visada galvoji. Galvoji apie tą pacientą, bet turbūt su metais išsiugdai, kad turi persiorientuoti ir negali tas neigiamas emocijas savyje rakinti arba skleisti kitiems. Mano mylimiausia vieta yra namai. Jis turbūt mažiausia laiko būna, kada išeina pabūti namuose.